taip triukšmingai Lietuvos nacionalinė vyrų krepšinio rinktinė buvo sutikta grįžusi iš Pekino olimpinių žaidynių. Tąkart lietuviai liko ketvirti, pralaimėję Argentinos rinktiniai. Nepaisant nesėkmės, kiekvieno mūsų širdyje skambėjo. Neseniai krepšinio federacija pasitvirtino 2010 metų biudžetą. Jis siekia kiek daugiau nei 8 milijonus litų. Kurie ketvirtadalį šios sumos sudaro mokestis FIBA Europe už teisę rengti 2011 Europos čempionatą Lietuvoje. Dar milijono litų pareikalaus pasirengimo darbai. Krepšinio federacijos generalinio sekretoriaus teigimu, rinktiniai pinigų turės pakakti. Vyrų rinktiniai bus užtikrintos visos sąlygos. Planuojama įsiversti su 1,5 milijono litų, panašiai buvo ir praeitais metais. Aišku, buvo Lenkija, trumpesnis skrydis, bet vėl kooperuojamės, kad ir paskutiniam tam skrydžiu į Turkiją, vykimo į čempionatą, kooperuojamės su sirgaliais. Bus didelis autobusas, didelis lėktuvas, bus čerterinis reisas. Ne vien tik sumažėjęs finansavimas kartina pasirengimo pasaulio čempionatui. Lietuvos krepšinio federacija priversta intensyviai ieškoti generalinio rėmėjo, neseniai bendradarbiavimo sutartį nutraukus bendrovei Orlen Lietuva. Federacija tikėjosi prisivilioti naują rėmėją, lažybų bendrovę Tonybet, priklausančią Australijoje gyvenančiam lietuviui Antanui Guogai. Deja, planuotas jungtuves nutraukė Lietuvos lošimų priežiūros komisija. Be to, rinktinės žaidėjų draudimas gali atsieiti ne vieną milijoną litų. Aišku, yra labai opus klausimas draudimai. Ir vėlgi priklausomai nuo žaidėjų galimybių atstovauti rinktiniai, kurie galės bus sveiki. Federacijos ir pareiga yra išrūpinti draudimą. Žinom, kad departamento situacija nėra pati geriausia. Rinktinė iškeltas tikslas – pasaulio čempionate užimti 6-ąją vietą. Čempionatas Turkijoje prasidės rugpjūčio 28-ąją.